Agnieška, šį sezoną užbaigėte LMFA pirmojo lygoje, patekdamos į finalinio ketverto turnyrą, kuris pirmą kartą vyko Vilniuje. Ką tau reiškia galimybė su komandos draugėmis patekti tarp keturių stipriausių Lietuvos moterų futbolo pirmos lygos komandų, kaip vertini savo pasirodymą šiandien rungtynėse prieš Kauno Žalgirį? Tai mūsų komandai tai labai daug ką reiškia, nes mes visada stengiamės, dirbam iki galo. Ir aš labai tikiuosi, kad mes tikrai kitame sezone laimėsime. O apie savo pasirodymą, ką galvoju, tai galvoju, kad visai neblogai pasirodžiau ir toliau daugiau. O kaip vertini šios dienos rungtynių varžovės, kaunietės, kaip krypo rungtynės, kad pirmas pelnėte įvartį, bet galiausiai kaunietės realizavo dvi standartinės situacijas ir pakeitė rungtynių eigą? Na, manau, kad varžovės visai geros irgi buvo, bet mes nieko neblogiau. Mes kovojom iki galo ir viską padarėm, ką galėjom, ir net galvoju, kad mes buvome geriau. Nu, žingsneliu tai vis tiek geriau buvome, manau. Tai kaip paminėjai, dabar sezono pabaiga, bet bendrai savo sezono individualų pasirodymą vertini puikiai. Kokie galbūt būtų irgi tavo ir komandos žaidėjų tikslai dabar einant link 22 metų sezono? Tai laimėti prizinę vietą, ko geriau sužaisti, pelnyti daug įvarčių. Gerai. Ir paskutinis klausimas, Agnieška, galbūt kokie būtų tavo mintis bendrai, kalbant apie pasirodymą pirmoje lygoje ir atitinkamai didįjį finalą? Nu, geros mintis. Viskas buvo labai puikiai, gerai ir... nežinau, pasakyti.